pasikartoja, bet... Tylos aikšteliai, filmuosim pirmą kadrą. Garsas eina? Garsas eina? Garsas eina? Eina. Kamera. 53 sena, pirmas kadras, pirmas dublis. Dirbam. Filmas yra apie provincijos gyventoją, kuris ieško žmonos ir net visas miestelis jam padeda tai daryti, nes jis šiek tiek nesusigaudo, galbūt turi per aukštus standartus įsikėlęs, o galų gale netgi miesto seniūnas surengė influencerių konkursą ir to dėka jis pagaliau susiranda savo patinkančią merginą. Tai buvo testinis projektas nuo prieš tai būtų dviejų filmų, norėjosi užbaigti viską trilogiją, tai yra mažų biudžetų trilogija nufilmuota Veisiejuose, tai tiesiog toks paskutinis filmas imant visą tą trilogiją, o idėja sukosi pradžio apie tai, kad norėjau daryti lyg kaimietis ieško žmonos ir norėjom padaryti, kad pagrindinis aktorius būtų Vaidotas. Bet eigoj parašiu scenarijų, kiek apimtis, kokia milžiniška yra pagrindiniam personažui, tai Vaidotas sako, ne, nenoriu, čia man labai labai daug. Tai sakau, nu gerai, ieškom kažko kito, bet jei jau nerasim, tai tu, nu gerai, sutarėm. Ir galų gale radom Lauryną. Sveiki. Ir Vaidotas ėmė mažesnę policininko rolę ir viskas, ir Vaidotas galų gale buvo patenkintas ir mes visi, kad nu, pakankamai viskas gražiai sukrito, nors jau atrodė savaitėje likus dar neturėjom pagrindinio aktoriaus, bet galų gale, manau, viskas tvarkoje ir Laurynas išpildė pilnai personažą. Labai smagu kol kas. Tokia nekaltutė. Nekaltutė? Švidvam trijų mėgojau su pana. Šitam filme labai pasijauti man darbas su profesionaliais ir neprofesionaliais aktoriais. Čia, aišku, aš tikrai nekritikuoju tų žmonių, kurie nėra aktoriai ir filmavusi mūsų filme. Tikrai jie pagelbėjo ir tai nebuvo, kad su jais būtų sunku dirbti. Matinis pakelia ranką, Martyną, aš nieko neįrašyta. Čia gal ir mano eroris. Tiesiog su profesionalais skirtumas tas, kad tu kaip paprašai kažko, šiek tiek kažkokią mažą direkšiną numetį, jie iš karto pilnai išpildo, iš karto kitų teikų ir tau užtenka dviejų, trijų teikų turėti skirtingus dalykus, ko paprašai iš aktoriaus. Aš galvoju įdėti jam, žinai kokį? Ta prasme, kad Martynai prisistatyk, Martynas, gerai, ačiū. Ar galiu būti visada, kai nefilmuoja, tipo, būtų savo iškrūs. Su neprofesionalais gali netgi gaunasi kokie pirmi, du, trys teikai kaip repeticija. Ir tada jau kokiam ketvirtam, penktam tu gali išspausti tai, ko nori. Tai turbūt va šitas vienintelis dalykas pasijauti. Galbūt dar požiūris į personažą, tas, kad profesionalūs aktoriai dirba tame. Tai vėlgi kaip ir raumuo, vaidyba kaip raumuo. Tu nuolat, jeigu vaidini, ateini, iš karto gali atlikti. Jeigu žmogus, kuris ilgai nevaidino, ateina, tai jam porą dienų įsivažiuoti į visą tą vaidybos atmosferą reikia. Tai galbūt va toks didelis skirtumas, bet sakau, mūsų neprofesionalūs aktoriai irgi pilnai išpirti. Kai kuriuos, aišku, iškirpom, bet... Jau nuo ryto noriu kakų, neveikia 2 valandas jau garsas. Jau vėluojam 3 valandas, overį numatyti jau irgi. Gerai, ruošiamas, filmuosim, nutraukiam repeticiją 20. Tai kaip pavyko surinkti tokią komandą, kuri dirbtų iš idėjos? Tai vis tiek čia toks kaip ir trečias testinis projektas. Visi žinojom tas aplinkybės, dauguma žmonių jau buvo dirbusių prie kitų dviejų. Ir sakau tiesiog, jeigu norite prisidėti prie paskutinio trečio projekto, vėliau kilsime toliau, galbūt jau bus pinigėlių išmokėti algom. Tai tiesiog draugai, žmonės, kurie dirba kino industrijoje, taip pat tie, kurie nori eiti kino industriją, jiems čia buvo toks kaip ir pirmas bandymas, nemažai buvo iš vis nedirbusių kino aikštelį, tai jie pamatė, kaip maždaug viskas vyksta. O kitiems bandėm sukurti vėlgi tokią gražią atmosferą, kad tu po pamainos gali pailsėti, turėti gerą laiką prie ežero, sodyboj. Tai tokios darbingos, aktyvios atostogos. Kiek vakar išgėrė? Vieną. Aš tris, bet. Ir turbūt tas ir papirko kažkiek draugus, pažįstamus žmonės, kurie norėjo išmokti kažką kino pasaulyje. Ačiū susirinkusim ir gero 2 savaičių ir gero filmo! O čia du. Kelintas.
Tai vėliau, kai visi nufilmuosim, susirinksim savo. Antrą kadrą statymas. Gal dar ne į mane, jeigu galima. Gerai. Tai iš tikrųjų, kaip mes viską susiplanavom, pakankamai viskas sklandžiai vyko. Kartais ten galbūt kokį pusvalandį vėluodavom nuo visos pamainos, bet kartais viską baigdavom anksčiau. Tai pagal planuoti, ką susiplanavom, viskas taip ir vyko. Lokacija yra labai bloga dėl to, kad garso tarša didžiulė. Su mašinam, su mopėdam, su bizielkam. Ir paukš, pažiūrėk, gal paukš, man. Šiaip gal buvo kažkokių kartais vidinių nesusipratimų tarp komandos ir panašiai, nes kai kurie gal mato vieną viziją, kas netitinka ir panašiai. Tai su tuo buvo iššūkių. Iššūkių buvo dirbti galbūt su žmonėm, kurie pirmą kartą kino aikštelėje. Kartais kažkokių nenumatytų tokių dalykų aplinkybių buvo. Bet švinguriavom, viskas tvarkoj, vakarai susoini, atsisėdė, išsikalbė ir gal va, tas va ir lengvino, kad mes visi visada vienoj vietoj, tai jei per dieną kažkokių netikėtų iššūkių ar nepasitenkinimų įvykdavo, tai vakare išsikalbė ir kitą dieną vėl viskas tvarkoj. Tai iš esmės sunkus buvo projektas emociškai, nes jo, tu daug turėjo priepti. Pats kaip ne tik, kad turėdavau režisuoti, bet ir galvoti apie įvairias lokacijas, kaip iš kažko pasiimti raktą, kaip ar ten kažkas viskas tvarkoj. Tokių dar nenusimečiau kitų organizacinių dalykų, tai pačiam buvo toks didelis apimties dalykas, nes iš Veisėjų esu, viskas kaip ir Veisėjuose per mane turėjo eiti. Tai va, ta didelė apimtis projekto, didelė skuba davė savų tokių sunkumų ir iššūkių, bet kartu tai ir visai žavu, tai užsiauginis kūra, žinai, matai šiltų ir šaltų. Pavargai? Ne, bet jaučiu kokia 8 jau bus. Ne, 7, nes 6. Į kokį dar važiuojam? Papa, aš negalėjau, ką sakė. Ir šitų gal tada keliu? Aš net nekrenas kontu apie ką čia kalbėjau. Ai, tu čia, man, tikrinat. Kolega, ir mes čia atvažiavom. Ne čia. Tai kaip ne čia, namas man atrodo kaip ir tas, žinok, bet aš nepamanu, žinok, šis kruikė. Ne, tai improvizacija čia vyko. Garvės, žiūrėkit. Žiūrėkit, garvės. Kiek daug. Nu, graži, bet tai virš 100 000 sekėjų turi, tai kas aš, niekas. Ir dar vienas dalykas, kad mum kortą sumaišė pandemija. Mes turėjom pakankamai stiprius žmonės kai kuriuose pareigose, bet įvairūs filmavimai nusitempė, jie turėjo grįžti į kitus projektus, mes turėjom ieškoti naujų žmonių, tai buvo toks va, prieš pat filmavimas didelis iššūkis apskritai rasti žmonių, kurie galėtų dirbti, kurie galėtų vaidinti, kurie apskritai finansų reikėjo ieškoti iš naujo. Tai va tie didžiausi iššūkiai prieš pat filmavimus, kur buvo, ar mes iš vis darom kažką, ar nutraukiam ir laukiam geresnių laikų. Išsirankam vieną auką ir pasveikinam su gimtadieniu, nors nėra gimtadienis. Su postprodukcija buvo labai ilgas kelias, nes mes neturėjom deadline'o. Kodėl? Nes atėjo pandemija, visi kino teatrai pradžioj buvo užsidarę, vėliau jei ir atsidarė, tai su labai stipriais apribojimais, ten su kaukėm, po vieną, žmonės mažiau vaikščio, apskritai daug filmų buvo pagaminta per tą laikotarpį, bet visi stovėjo eilėje ir laukė savo premjeros, nežinojo nei kada, nei kur, kada, kaip išeit. Tai mes susimontavom pakankamai greitai visą filmą, bet likusi postprodukcija, tai muzika, garsas ir spalvos, tai pakankamai ilgai tempėsi, nes mes neturėjom tokio užtikrinto deadline'o. Tai žmonės, kurie tą darė, irgi jie sako, nu tai gerai, turiu kažkokį projektą, galiu šitą atidėti, nėra, žinai, kad va dabar ten į kitos ir tos datos turi padaryti. Tai tempėsi, mes radom platintoje, kuris sako, nu gerai,
pabandom išeiti į kino sales, nors sako, jo, filmas mažo biudžeto, gal bus daug nepatenkintų tuo, bet pabandykim. Jau kaip ir susigalvojom datą, dėl pandemijos dar kartą nusikėlė ir jau kai žinom jau tikrai kuri data, tai viskas vyko jau greitai ir garsas greitai susitvarkė, spalvos jau buvo į pabaigą, viskas susidėjo ir taip užbaigėm. Tai jo, čia suprantu, kad mažo biudžeto gal žmonės, kai kurie ateina su kažkokiais aukštais lūkesčiais, gal nežino, kaip viskas daryti ir panašiai, bet nu, toks nuitas kelias, mes išmokom savo pamokas ir ateityje tikrai kelsim kokybę, mokysimės iš savo klaidų ir manau viskas bus geriau, kokybiškiau, o čia tiesiog tokia sukūrėm, pabandėm padaryti pramogą. Aš labai džiugiuosi, Laurynas vaidina Martyną vaidmenį, nes tikrai daug geriau negu aš. Gal. Man reikės kažkas už to pirštų daryti, ar dabar čia... Tik parodyti viską. Čia yra jo konstrukcijos kažkur čia. Tylos, kamera. Lėktuvas. O kur blemam dabar man žiūrėti? Kad? Čia būdvečios virnas, architektūros paminklas. Jis tiek 20 žmonių stovi aš. Aš kilinu jūs savo eilėmis, o svirnas įdomus savo konstrukcijomis. Ačiū ir nevedrėmų. Pusoj pradėjau kaip dėdė šokį. Kai tu turi svajonę ir kažkokiu sunkiu keliu ją įgyvendinį, kaip kad aš baigiau informatiką ir tik vėliau supratau, kad noriu kurti filmus ir užsiimti režisūrą. Ir tas yra pakankamai sunku ir per ilgą laikotarpį savo pamokom, pats mėgindamas keliauti visą tą kelią ir kurti filmus. Tai čia toks ilgo 9 metų bandymo iš informatikos persikvalifikuoti į meninę sritį vaisius su savo lėšom, su žmonėm, kurie patikėjo, tai galbūt iš tos pusės ateikit ir pažiūrėkit. Tai ar istorija jums, ar kažkas patiks, nepatiks, čia jau kitas klausimas, bet tiesiog kaip pavyko iš didelės svajonės turėjimo prieš 9 metus padaryti filmą mažo riboto biudžeto, kuris išeitų į kino sales. Kaip jau mum pavyko taip? Bet nuo šito taško prasideda toks gal jau užtikrintesnis kelias link režisūros, link režisieriaus. Tai va, pamatyt tą kelią, kelionę, pažiūrėkit kitus du filmus internete ir pažiūrėsit tą progresą, nes aš nežinau, ar atitikmuo Lietuvoje yra tokio kelio, bet ir nesigodžiu, kad čia kažkas, čia aš geriausias. Kai kuo daugiau darai, tuo daugiau išmoksti, tuo dar labiau žinai, ko reikia išsimokinti. Tai va, su lik šitu tašku įstojau į magistrą ir bandysiu išmokęs daug dalykų sukurti juokingą komediją. Aš tą padavau pats. Batų nepadavėjau, padavėjau į rūbų. Ne, pasivau batsas, reikia vakar, šalis batsas. Batų tikrai nepadavėjau. Sako, blema, aš tris rūbus padavau, sako batus pasiėmė. Ne, aš padavau batus. Tu žinok, kad ne šį vartą, šitą ir šitą. Aš tai tik šitus mačiau. Ir padėjau prie kėdės batus vakar. Net aš turiu normalius, naiko gražius ir man. Taip, ne. Ne, batai per daugiau, žinok, atrodo, žinai. Sakyčiau, čia pusė filmo biudžetą. Visos akis visų čia. Nu, kad čia lyg seniūnas. Galit va. Jį. Aktoriai apsnūdė, duokit jiem high five'us. Sašvės, asijungiam. Jūs mokit apšvietėjęs. Dabar va mokosi. 89.2. Nu, dabar aš bet šviesas veikia. G. Taip, C at 9. Ir kartuoju, tiesiog ilgą kelią visą galiu išvaryti. Ką tu šoksi kažką? Jis yra šita personažas, tu, Evelina. Čia tavo bus šitai reiškia. Darot savo talentus, repetuojat žodžiu. Atliksiu dainą. Mažyti mano mėlą širdelį, man tik mėlą tik tau. Ačiū, tik tau. Aš vėl dainuoju. Žinai, kas gali būti dabar? Jei sproks rankoj, nu tai atpirksim kažkaip. Taip rūpinamės aktoriai. O tu pasiprašai, kad leistų? Jo, jo. A, jis turi. Ne, šiaip, kad kaip ir ženklo plup negalėjom, tai taip ugnį negalim leisti. Ir dirba! Šiandien antra diena, šiandien yra visai sunki diena. Preliminariai kiek dar laiko gali trūkti, nes kažkas nu yra nekantrių, šiaip tik. Taip. Masuotė įsielektrinusi, visi Max nori namo.
Aš tai dar galiu filmuoti ir filmuoti. Tad baigiu freestylą ir keliauju į finalą. Geresnė nepadarysi, reikėjo šausti. Jo. Kas tam yra? Nu, kaip baisu buvo. Tau baisu, man kaip baisu buvo. Tai jis buvo akingai, tai sako, Vaidi, tau ir visus iš karto, tipo, o, Vaideliai, tipo, bandą duchin. O, kaip bus baisu jau. Galvoja, kad aš neprofesionalus, na. Aš anykštas tiek atvaidinis, kai sakiau, kad nekaltas. Jo, iš ten. Jau, nori, kad aš eičiau į aikštelę, kad visiems man tiek. Kur mūsų scenarius? Dama Vaidoto įsiatą, nes kopi. Dirbam. Gagarius, gerai. Tai kaip tau su ta mergaitė? Užlaužiai. Nu tai mes ten taip ir buvom visą laiką. Na, a galiai nusivės prie gražaus pasienio. A va tak, nebepamindama tą mano galvą jau ko. Ko tokio, rakadinio? Va tak, a galiai tiesiog naiti prie pasienio, ten jau toks takas, rakadinis. Rakadinis. 52-1-3. Kur mes turim būt? Konkursą mes turim būt? Kur? Konkursai. Sunkiausia to mainį gerai. Vieną. Tai aukštį pakelkime. Aukštį. Myliu, iki. Iki. Čiau. Ir su garsu vieną. Opa! Gerai, ačiū. Gerai, reiškia 100 000 dvi dienos, jo? Jo. Taip. Gerai. Hui, ką jie gaus? Ir dirba! Kur blėt, man reikia labai blėt. Dirba! Kur mano pinigai? Nusirmink, kas tau yra? Girdim. Ką tu čia darai? Savo žodžių neatsimenu. Kviečiam Aurimą ir Jolantą. Taip, taip, aš tik būsiu. Gerai. Gerai. Arčiau Ramūno? 64-1-1. Klyjavo. Tylos ir šiam 4-1-1. Manęs nieks neveda iki altoriaus patėti jau, nes aš stipriai ir nepriklausomai matėsi. Būk tokia ir to. 91-1-4. Vau. Ačiū dabar šampano šiandien nedirbsiu. Viskas atrodo šventė turbūt. Nu toks tikrai toks jau kur. Šampano. 1, 2, 3. Dėl tos nuotraukas. Turėk ją. Bet nieko nedaryk žiūrėdamas į ją. Gerai? Gerai. Aišku. Manau, bus gerai, nes mes su kolegama bus, reikėsim bus gerai. Labai gerai. Labai geros kolega, labai geri aktoriai. Nu tai o ką gersit? Bet ką? O ką jūs gersit? 12 radlerio. Geri, jau kiaušiniai, jau mėlyni, myš, b**, mano pūvis, n**. Ko mes dabar laukiam? Mes galvojam, ką gersit. Gerai, radleris koks jisai konkrečiau biškai. Bet koks tai? Gal brendžio būti? Kukliai 0,5 man. Gerai, pasirašim vietas, filmuosim. O tas bakūras turi gulėti ant kapoto, tam fone? Galėtum negulėti ant kapoto? Alio? Galėtum negulėti ant kapoto dabar? Ačiū. Trumpam. Jo, trumpam. Po to galėti. Ir dirba. Šitą dingų, žinau. Gerai, ką? Čia bus jūsų lova, šitoj prabangos apsupti, mes ir pabaigsim savo dienelės. Draugausim šiandien, eisim prisistatyti visiems. Nu ką, mes tikrai rūpinsimės, dažniausiai taip išbūna 2-3 mėnesius jie. Jūs tik nesijaudinkit, nepergyvenkit. Kaip įdomu, vėlų laiko neturiu. Aš labai atsiprašau, atsisveikinkit tada jau. Ok. Kada ateisi dabar susirinkti? Palaikų. Būsim geriausi draugai. Kiekvieną rytą eisim sportą, mankštą jau gal kokią mergą nusižiūrėjo, ką ateidamas. A dar ne. Eisim dabar nusikirpsim, nusiprausim, nagučius reikia pasižiūrėti rytoj sekmadienis. Reikia tau pasakymą, ne? Thank you.
Gerai, gerai. Dabar atbuliniu, atbuliniu. Re ir atbulinis. Jo, jo, re. Ne, nu aš esu kažkiek. Nu ir dabar stabdžiu. Nesikeik. Negalima, dar kiek. Negalima. Ai, čia netas. Kodėl komedija, nes sunkus žanras, bet visada bent jau paliekanti šiltą, šiltą išėjimą iš salės, šiltą jausmą. Jeigu praveri per juoką ir palieti kažkokias gilesnės žmogaus idėjas, mintis, ką nori širdį, tai tada, kaip režisierius, įgyvendinu savo tikslą. Jei nepaliečiau, nu tai reiks pasimokyti dar komedijos. Išsišoksiu. Žmonės! Kokie čia žmonės? Apgavikai, bailiai, emigrantai. Emigrantiški. Neigime epitetai. Apgavikai, melagiai, emigrantai. Žydai.